Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveiki, gerbėjami patronai. Sveiki, mylėjai. Mes pradedam naują epizodą ir temas, matot, pirmoji tema partijų koalicija. Kažkas labai baisaus įvyko Lietuvoj, matėm fotografijas portaluose. Man kas labiausiai įstrigo, Vytenis Petrusevičius padarė savo photoshopiniais gebėjimais. Nu, nemačiau. Nuotrauką ten ir sėdi centre šitas Tomaševskis. Jo. Oi, kaip čia nenusikeikus. Žinai, yra toksai paprastas dalykas, kurį žmonės pas mus kažkaip atprato suprasti ir suvokti. Lietuva yra demokratinė respublika. Taip. Tai reiškia tų dalykus, kad mūsų valdžia... Parlamentinė. Anyway. Svarbiausia, kad respublika tai yra, kur valdžia reguliariai keičiasi. Antras dalykas, valdžia išrenkama daugumos balsais, tai yra demokratiškai. Ir ką išrinko, tie ir sudaro valdžią. Ir norit jūs, ponai, nenorit, bet šitą dalyką reikia pripažinti, to reikia taikytis. Jeigu jums nepatinka, kokia valdžia išrinkta, nu, tai gausiau ateikit į rinkimus. Arba suformuluokit savo partijų tokias programas, kad žmonės jūs išrinktų. Baržiak, tarkim, aš tikrai, man tikrai labai liūdna ir labai gaila, kad tokie puikūs ministrai kaip Karoblis ir Masiulis nebedirbs, tikriausiai nebedirbs, būtent prieš, tikriausiai. Nebedirbs būsimojoje vyriausybėje. Štai vietoj noriu pasakyti, kad šviežiausias mano pokalbis žinių radijui yra kaip tik su Roku Masiuliu. Tai jo. Pasižiūrėkit, labai, labai įdomi. Ne, tai yra tikrai būtų puikų žmonės, puikų specialistai. Bet pirmas dalykas, jie yra nepartiniai visiškai. Yra žmonės paimti iš profesinės veiklos. Karoblis diplomatas profesionalus, Rokas Masiulis profesionalus vadybininkas, aukšto labai rango vadybininkas. Jie nepriklauso jokiai partijai ir jie iš šitą Skvernelio vyriausybę pateko kaip prezidentės Grybauskaitės kandidatai. Mes visi puikiai žinojome, kad Skvernelio vyriausybėje yra nuo 3 iki 4 prezidentinių ministrų. Tai yra Linas Linkevičius, Karoblis, Rokas Masiulis ir... Aš visą laiką pamirštu, supranti, energetikos ministras. Tu irgi neatsimeni. Tai trusai yra. Nes jis yra toksai pasislėpęs, kadangi mes visi prisiminam, kaip energetikos ministerijos nenorėjo šitas Karbauskis. Mhm. Tai vat energetikos ministerija liko, bet ministras užsimaskavo ir pasislėpė, kad nieks nematytų, kaip jisai dirba. Dirba jis gerai šiaip jau. Mhm. Tai vat, tai buvo 4 prezidentės ministrai, už kurių veiklą atsakė prezidentė ir kuri ten, nu, jinai juos įdėjo tiesiog Skvernelio vyriausybės, Skvernelis sutiko, nes, na, Grybauskaitės tuo metu populiarumas ir politinis svoris buvo didžiulis. Jis negalėjo pasipriešinti šitam dalykui. Bet dabar, mėly ponai, praėjo rinkimai, prezidentės nebėra.